Nuoširdžiai sveikinu su šventomis Velykomis, su Kristaus prisikėlimu. Velykos atneša pačią gražiausią, pačią geriausią žinią. Tai, kad Dievas myli mus, nori, kad būtume laimingi, nori, kad būtume išgelbėti. Būtent todėl siuntė savo sūnų. Būtent todėl Jėzus ne tik subūrė apaštalus, mokė juos, bet mirė ant kryžiaus ir prisikėlė. Jo prisikėlimas yra ta geroji žinia, kurią dalinamės per šventasias Velykas. Ir jos iš tiesų mums labai labai reikia, ypač šiais metais, kai esam sudirgę, esam pasimetę, esam suvaržyti. Atrodo, kad lyg minėtume dar vieną Kristaus suklupimo stotį ir nežinome, kiek laukia jų ateityje. Bet kur bebūtume, ar kryžiaus kelyje, ar tuo labiau prie tuščio kapo, mums reikia būti su Kristumi, būti kartu su juo ir kartu su broliais ir seserimis. Prisikėlęs Jėzus siuntė apaštalus eiti į Galilėją. Kasgi yra ta Galilėja? Tai jų namai, jų šeimos, jų darbai. Tarsi Jėzus sakytų, ten, kur gyvenate, eikite ir būkite prisikėlimo žmonės. Gyvenkite prisikėlimo dvasia. Viešpats ir mus siunčia šiandien liudyti jį prisikėlusi ir būt prisikėlimo žmonėmis mūsų Galilėjose, mūsų namuose, mūsų darbuose. Čia liudykim Kristaus viltį, Kristaus prisikėlimą. Gražių šventų Velykų.